Lekavičius. Vaikšto kamuolys. Čia iš toli Tadas. Tadas. Rinkūnas. 19 taškas, tačiau dar turi laiko Rytas. Juškevičius, Laprovitola, jo klaidinamas judesys ir pražanga. Ar žingsniai? Žingsniai. Laprovitola žingsniuoja. 7 sekundės ir plus 2 Alytaus Dzūkijai. Paklausykit, kas čia vyksta. Tadas Rinkūnas bus garbinamas ir šlovinamas dar ilgai. Prarastas kamuolys ir Gailius iš po krepšio. Oi. Per anksti Dzūkai apsidžiaugia. Mačernis. Vos nepataiko Osvaldas Mačernis.